Sveiki, sveiki, žiūrovai, mano vardas Degimantas, man 29 metai. Mėgstu kurti video vlogus apie darbą, apie apleistas vietas ir kitą. Mano naujas projektas, ten visų laukia savo kanale, kad užsuktumėte pasižiūrėti ir įvertinti mano video. Reikia palaikymo, kaipgi be palaikymo, mes lietuviai, už Lietuvą vyrai. Geros dienos, kolegos, o iš šio YouTube'o kanalo paliksiu nuorodą, aprašymą, tai vėl lauksiu visus susidomėsite, vas mes buvo palta lietuvis, iki kita karto.